Taigi, aš esu prie namo, kuris vis gražėja ir darosi panašus į namą. Tai šiandien video bus apie skalūną. Jo patys nemontavom, bet atlikom paruošiamuosius darbus. Šiaip Paulius būtų sugebėjęs pats viską sudėti, bet tai pernelyg laikui imlus darbas. Norėjosi kitus daryti, tai dėl to pasiimtam tam meistrą. Paulius grebėstų sumontavo taip, kad skalūno plokštelę nieko neskaičiuojant ir nematuojant būtų galima dėti iškart prie jų viršaus. Buvo daug žaidimo gulščiukų ir skaičiavimų, bet meistrui dirbti paprasčiau ir lygumas taip garantuotas. Apie skalūno karkasą galite pasižiūrėti ankstesnėme video. Po karkaso reikėjo sumontuoti skardeles, jas užsakėme pagal mūsų brėžinius, o Paulius jas sumontavo. Pasidaręs tokią žymą, kur pas mane šitie pagaliukai apatiniai yra sudėti labai lygiai, tai aš pagal apačią žinau, kiek man reikia pakelti skardą, kad ją prisukčiau visą laiką nuodama aukštyje. Žymė, čia pridedu ir prisukčiau. Nežinau, ar girdėsis. Girdėsis. Jeigu ką, aš įgarsinsiu iš naujo. Gražis va, tiesus tarpelis pasidarė. Ir... Čia jau, viškai dar ir prisispaus, kai skalūną uždės. Tu. Ilgesnių ir trumpesnių. Ilgesnių. Oi, čia trumpesnių. Ne, yra 3 ant 3, taip? Mhm. O štai taip atrodo pietinė pusė su sumontuotom skardelėm. Mūsų skalūnas Samaka 55, 5 mm storio, 40 ant 22 cm. Nesam labai patenkinti jo kokybę, nes nemažai plokštelių skirtingo storio, viena storesnė, kita plonesnė, taip pat nemažai guzų, duobių ir panašiai. Tai nežinom, ar čia mus apgavo, ar tai normalu, nes būna ir dar geresnė kokybė, bet susitaikėm, kad tai natūralus daiktas ir gyventi tikrai netrukdys. Vietoje skardelių tarpuose naudojame EPD matryžas. Pardavėjas to nerekomendavo daryti, nes sale stipresnis vėjas išpūs, tačiau padarėme platesnės atryžas ir problemos neturėtų būti. Iš pradžių galvojom skalūną montuoti vinimis su kitokiu persidengimu, bet galiausiai pasirinkome montavimą varžtais ir persidengimą tik viršuje. Atrodo kaip plytų vaizdas, mums labai labai gražus. Tvirtinant skalūną varžtais, iškrenta mažiau plokštelių, jos mažiau baška. Šiaip mes dar turim likusių vinių, tai jeigu kam reikia, parašykit.
Tarp plokštelių prašėme palikti apie 1 mm tarpelį, kad būtų mažesnės kilimo tikimybė. Papildomai meistras kiekvieną plokštelę paklyjavo klyjais. Kampuose nedėjome išorinių skardelių, skalūnas suvestas vienas su kitu labai dailiai. Tiesa, kolonos apačioje skalūno plokštelių nedėjome, paliekame tai ateičiai, kai liesim terasą, kad plokštelės gražiai susivestų su terasos grindimis. Tai kaip sakiau video pradžioj, pačios plokštelės nėra labai geros kokybės, jos nevienodo storio ir panašiai, bet meistras tikrai labai gerai padirbėjo ir sudėjo jos, kiek buvo įmanoma, tikrai labai lygiai. Panašiai kaip su vonios plytelėm, galima labai geras kokybiškai išpjautas, tiksliai išpjautas plytelės sudėti tragiškai ir galima nelabai tikslias plytelės sudėti labai gerai, tai čia ir nuo meistro priklauso. Tai jeigu reikės meistro kontaktų, galite man parašyti į info@interieras.lt arba palikit savo elektroninį paštą komentaruose. Bendrai vaizdu esam labai patenkinti, na, o kitam kartui bus video apie struktūrą, kurią matote ir dabar.